Rokas. Labas. Labas visiems. Labas. High five. Ir man. Labukas. Su jumis Roko nuotykiai ir dėdė Valdas. Jūs prašėt. Prašom. Šiandien mūsų challenge'as žiauriai krūtas, kaip ir žadėjau. Mes turėsime džiovintas, skystas ar paprastas. O, aš net nežinojau. Taigi, ko jūs labiausiai bijot? Rokas jaučia pomidoro, ne? Nes tu nemėgsti pomidorus. Įsivaizduoji džiovintas tavo pomidorus. Ir tu savo. Aš džiovintų nemėgstu ir skystų pomidorų nemėgstu. Aš nors skystą aš iš vidaus tik mėgstu pomidorų. Nu kągi, o dabar žiūrėsim, kuo čia baigsis viskas. Taigi, dedam, čia bus pas mus trys daiktai ir žiūrėsim, kas kam pakliuvo. Nu kągi, pasiruošiam, dėmesį traukim. Greitai. Džiovintas, eik! Parodyk į kamerą. Skystas. O kas čia bus tas jie? Nežinau. Nu, dedam. Tik ne džiovintas. Nu, pasiruošiam, atidarom. Tikšt. Paprastas, dėkoju. O, skystas. Oh my god. No. Rokui, džiovintos vynogės. Kaip aš gerai man. Nu kaip? Kaip atrodo džiovintos vynogės? Jūs matot kokie? Ar žinot, kad kas yra džiovintos vynogės, yra razinos? Bet tai... Nejaučiu skonio. Aš irgi noriu pabandyti, nesu bandyt. Bet tai čia tikrai razinos? Ne, čia tikros, žiūrėkit, tikros supjaustytos vynogės ir išdžiovintos. Aš skonio nebejaučiu. Visus... Kokios saldžios. Labai tiktų prie mėsos patiekalų. Paragauk. Aš ragavau. Čia tos pačios vynogės. Šaltas. Kur tau paprastas? Ne tokios saldžios kaip džiovintos. Ne, rūkštesnės. Šitos tikrai saldžios. Žinokit, kai susidžiovina vynogės saldžios. Nu ką? Galima paragauti. O aš dabar turėsiu skystą. Bet vos paragavo. Labai rūkštus man. Aš dar niekad nesugėrus. Oi, skystas. Vynogių sulčių? Va tokių, va, sumaltos vynogės, suprantat, sumaltos vynogės, jos skystos. Atrodo, kad kaip citrina būtų valgius. Šį kartą tau nepasakys valdai, kad jau... Bet visai, žinai, dabar jau skanu. Man, bet visai nori paragauti džiovintą vyną. Paragau, dabar jau skanu. Iš pat pradžių buvo gal šiek tiek rūkštų. O dabar kaip... Skonis kaip obolių tyrės. Va, kaip obolių tyrelė. Aš pavalgiau, atsigėriu, galim baigti konkursą. Aš jau einu. Visa geriausia. Ate. Iki, laikai, subscribe'ai. Aš toksai vienas lirko. Palauk, o jūs dar nepaspaudėt subscribe'o? Tie, kas dabar pat paspaus subscribe'ą, jiems visą savaitę žiauriai gerai seksis mokyklą. Palaukit. Ką? Aš tada irgi... Aš jau paspaudęs. Tu ką, norėjai pasakyti, kad eini į mokyklą? Kad tau sektųsi mokyklą visą savaitę. Kad man sektųsi darbę. Ready, šmedi, go, traukiam. Paprastas, paprastas. Džiovintas. Paprastas. Nu, gerai. Nu, laikom. Viens, du, trys. Taip, kas. Kas čia? Man atrodo, dar daugiau nepasisekė. Ai, tai ką kas čia? Man daugiau nepasisekė. Kiviai, džiovinti kiviai. Aš kivę žiauriai nemėgstu. Nu, Rokai, tu neturi kitą. Ir dar su skurėle, su odėle. Aš nusimsiu. Aš, kad aš tik pamatau, man būčiu taip buvo. Taip per pusę. Tave taip... Nes gal tu rūkštus esi bandęs, nes yra kai kurios saldus. Tave taip supurto nuo kivę, bet tu neturi kitos išeities, kaip atsikasi. Rokas purtas. Kaip nuo citrinos. Kaip nuo pomidorų. Palaikom, Roką, spaudžiam laiką. Laiką. Subscribe'ą. Oh my god. Nu žiūrėkit, todėl kad like paspaudėt ir subscribe'ą. Šį kartą saldas buvo. Nu gerai. Nu kaip, bet atrodo... Irgi kvepia kaip obolis. Bet atrodo tai tragiškai. Tragiškai, nes čia yra šito kauliukai. Sėklytės. Siemkos. Kas ką ragaujat? Žiūrėkit į Valdo veidą. Nes aš paragavau. Ir kaip? Rūkštų. O dabar aš ragauju džiovintą. Kas čia darosi?
Jaučiu pas Roką saldžiausia. Pas mane irgi rūkšta. Kauliukai. Nuo. Kauliukai. Saldus kyvis. O su džiavintas tapo rūkšto. O pas mane kauliukų nesijaučia. Bet aš nekam neduosiu. Nu kaip, dabar. Taip jums vaizdelis. Biški panašu į šu... Dariu. Į ką? Netrūkštų kaip pasakyti. Gali valgyti. Kaip čia skaitosi, ar valgyti ar gerti? Ką, parašykit. Čia tokios sultis valgomas ar geriamas? Nu kągi. Nes jas reikia kramtyti. Darom sekantį. Žiūrėk, Rokas, kuris nemiego kivi, lupas ir valgo toliau. Pirmas iks saldus pakliuvo. Ne, čia tik dėl to, kad jūs subscribe'us ir laikus. Ai ne? Ne. Čia dėl to, kad be kauliukų. Dėl ko Rokai tau patiko? Aha, visi kauliai čia. Saldus. Nes saldus, o buvo gerai. Raštus. Viens, du, trys. 3, 15, 64. Ready? Steady go. Jesus, ne! Satyvoj. Viens, du. Nu, pavizorių sultis. Bet Rokai, tu sakei, kad tu norėtum išgerti. Ir tau gavosi skystas. Man, ai. O, tavo laikrodis sako, negalima valgyti jau po 6. Man žadintuvas. Ai, kertis. Nu kaip, Rokai. Kaip tau skystas pomidoras? Aš kaip nors suvalgysiu tą. Kvepia pomidoras. Kvepia. Atsimenu, praeitam video Rokas sakė, kad jis nemėgsta pomidorų. Labiausiai už viską pasaulyje. Jo. Ir dabar sakė, jei pakliūtų, tai nors tik skystas galėčiau išgerti. Tai kas išgirdo? Kas ten išgirdo? Kas maišė? Bet tai kaip mes visi maišėm? Aš pats pastovo maišiau. Kaip skanu. Nelabai. Ne? Labai kietas. Džiavinti pomidorai neskanu? Labai. Yra, žinai, saulėje džiavinti pomidorai. Vagė skanus. Man patinka, šitie ne. Čia šitie mėnulį džiavinti pomidorai. Kokie keisti. Žinokit, žiūrėkit, vaisiai buvo rūkštus, o pomidorai saldus, bet kažkaip keistai saldus. Rokai, tau dega burna? Atsiprašau, man valgo. Kaip su žuvų taukais. Fū. Nupjauto žalės kvapas. Pasakyk, Rokai, o tau net... Skonis. Ateik, mes paragavom tavo pomidorus, o tau netrodo, kad jie yra su žuvų taukais? O valdė atrodo, kad čia yra nupjauto žolės kvapas. Atsimeni, kai vasarą pjauna žolė. Vėl nuėjo, nu gerai. O dabar mes perdodam linkėjimus nuo Roko nuotykių. Normantiai. Ir šitus linkėjimus nuo Roko nuotykių užsakė tavo tėtukas, kurio vardas yra... Rolandas. Taip. Mes dirbam kartu su jo. Linkėjimai tau. Rimtai. Taip. Rimtai. Nu kągi. O kada nors duosit man išskutį? Nu duos. Davai, pirmas tau. Tu trauk. Imk. Davai, čia buvo nesąžiūrėjau. Aš nesąžiūrėjau, aš tik vieną dėjau. Aš pas nežiūriu. Nu. Davai, Rokai, neskaitau. Trauk. Paprastas! Aš žinojau, koks... Parodi. Bet tu parodi. Paprastas. Nu ką? Ready? Šmedi? Pas džiavintas. Ready, steady, go! O tu pavargai. Rokai, o šitą atidaryti nenori? Nu. O Jėzus Marija. Džiavintas. Skysti agurkai. Ar kada nors? Žinot, kom pakvipo? Stintom. Stintos. Tiksliai. Nepatikėsi, bet Rolandas, žvejys, jisai kiekvienas išeiginį žvejoja stintos. Tai mes laukiam stintų. Rolandai, mes laukiam stintų. Ką, džiavinta agurka? Kada nors gyvenime? Čia žinai, kai susiarstai, reikia išmesti agurkus. O čia reik valgyti. O čia valgyti. Nu, ragau. Kietas. Kaip čipsai. Kaip čipsai, be skonio. Agurkiniai čipsai? Tokit paragauti, aš dar niekada nesu gyvenime ragavus džiavinto agurko. Man atrodo, šitie supuvė yra. Lapas, kuris įlindo į dantis. Ir nenori nusiryti. O dabar, ar kada nors esat gėrę agurkų sultis?
Kas yra gėrė? Iš kur tu gėrė? Kaip aš bijau? Lok už tave išgersiu. Nėra gėrės. Žiūrėk, žiūrėk, yra ko veidą. Nelabai. Bet... Nežinau, veidas atrodė nekaip, bet vitaminų gavo. Su skausmais. Dabar, nu, žinau. Agurkas kaip agurkas. Bet, jeigu paragau. Būtų druskytės, tai būtų skanu. O dabar tiesiog... Dai, paragau, paragau. Žolė, sumalta žolė. Nu, grinai, sumalta žolė. Jo. Visai o, skanu. Iš vis net ne žolė. Visai skanu. Sumalta žolė. Man ir biškelio vandenuko. Man tai skanu. A, ne? Nu, gerai. Aš noriu maišyti. Nu. Jo, tu maišysi, bet tu paskutinis trauksi. Rokas maišo, o mes su Valdu trauksim. Pirma daug mamai. Ir dabar aš. Džiavinta! Noriu šitą. Kistas. Kistas. Pas Roką paprastas. Kaip ir Rokas paprastas. Nu? O, žiūrėkit, pas mane džiavintas, pas ne paprastas. Kaip gražiai gavosi pirmą kartą. Oi, nerealiai. Nu. Taip ir gavosi. Ir žiūrėkit į Roką veidą. Ar žinot kodėl? Todėl, kad jisai... Mes su tečiu nemėgstam obuolių. Jee, bingo. O, šitie skanus. La, la. Mainai, keičiamas. Kaip čipsai. Nu, čipsai. Kas nemėgsta obolių, parašykit. Negali būti, taigi skanus obolį. Nu kaip? Kaip? Kai buvai mažiukas valgiai. Bet kas čia man yra, kodėl šaukausi? Rūkštus. Nerūkštų, nerūkštų. Man sekas. Nerūkštų. Nu, ragauk valgiai. Tau šiandien kaip? Spalvos labai keistas. Obolių tyrelė. Toks ir skonis. Tokia rūkštus. Valgyk. Iš kur tai rūkštus obaliai? Nežinau. Net sutraukia čia. Bet ši... Iš džiovintų tai šitie patys normaliausiai atrodo džiovinti. Rokai, rokai. Dabar žinai... Į raketą išskrenda rokas. Okay. Pabandys nors tokio. Aš pabandysiu. Kaip obalių tėjelė. O, nu. Visai skanu. Tik tai biškelį rūkštų. Kai buvai Rokai vieno metuko, tokį valgyjį. Rūkštų, sakau, kad rūkštų. Nu ką. Norėjau pagauti. Gerai. Davai, sekantis. Vienas, du, trys. O dabar liko paskutinis. Aš neįsivaizduoju, kas čia gali būti. Nu, pas saldžiausias, bet aš žinau, kas čia bus. Eik, eik, saldžiausias. O gal koks nors čia... Aronija. O kodėl aš nepagalvojau, kad gali būti česnako sultis? Nu nėra, davai, davai. Dai, maišyk. A, ir tu... A, tu maišyk, tu maišyk, nenori maišyti. Nu, maišyk, kas maišo? Aha, nežiūrim. Nu, tu. Trauk iš... Valdy, trauk. Trauk. A, tu jau ištraukiai? Aha, trauk. Aš noriu, ko noriu, Rokai? Šitą. Trauk, rodom. Paprastas. Vienas, du, skystas. Džiavintas. Džiavintas. Pažiūrėkit, kokia graži paprika. Pažiūrėkit, kaip džiovinto pamažėjo. Nu, įsivaizduoju, kiek susitraukė. Kiek joje yra vandens. Įsivaizduoju, kiek papriko yra vandens. O dabar sustengsam nuotraukai. Sustengom. Sustengom, turėsiu ką padaryti. Sustengom. Nu kaip? Kaip sausa paprika? Užsikas reikia. O kas nori skystą? Kas čia dabar? Kas čia dabar? Kas čia geriu? Taip, jeigu mes čia įdėtume druskos, pipiriukų, citrinos, kokios skanios sultis gautųsi paragaut. Jeigu pridėtum visko į jas... Ne, biškio. Tas pas kaip agurkos. Tik biškelį kitoks. Tik raudonas. Nu ką? Kas nori fontano? Piu. Pala, pala. Piu. Nes kažkaip. Nu kaip jums? Čia lendžiukas. A gera. A gera buvo. A mislijat, kad aš nemoku žemaitišką. O kaip žemaitiškai bus? Spauskit like ir subscribe.
O kaip bus žemaitiškai? Su sugūba. Spauskit. Vytu reikia paskambinti. Paskambink, paklaus, kaip žemaitiškai. Spauskit, like, subscribe'inkit mūsų kanalą. Tuo dėdė Vytas paklius į ekipį. Du. Pakelk. Nemegūk. Šeštadienis. Neturėtų. Žodžiu, mes nesuradom žemaičių, tai mes... Minkykit, minkykit laikus, minkykit subscribe'us ir viskas bus gera. Kas? Ro...